Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Šeštadienį policijos pareigūnai patruliavę Alytaus mieste pastebėjo iš kavinės Vidzgiryje išeinančius ir keistais vairuojančius vyrą ir moterį. Pareigūnai turėjo įtarimų, kad šie asmenys gali sėsti už vairo. Įtarimai pasitvirtino. Policininkai patikojo ekipažo ir Lukiškėlių gatvėje sustabdė Volkswagen Polo markės automobilį. 23 valandos 15 minučių pareigūnai jaunimo gatvėje pastebėjo automobilį Volkswagen Polo, kuris įtartinai manevravo ir Lukiškėlių gatvėje jis buvo sustabdytas patikrinimui. Sustabdžius automobilį buvo nustatyta, kad jį vairuoja 28 metų vyriškis, kuris buvo neblaivus. Alkotesterio pagalba vairuotojui nustatytas 1,17 promilės girtumas. Girtas automobilyje buvo ne tik vairuotojas, bet ir moteris. Taipogi automobilyje su juo kartu važiavo moteris, kuri buvo taipogi neblaivėjai nustatytas vidutinis girtumo laipsnis, į alkotesterį įputė 2 promilės. Su jie kartu važiavo 3 metų jos duktė. Neblaivios moteris trimetę dukrą išsivežė vaikų teisų specialistai. Automobilį saugojimui išgabeno evakuatorius. Už vairavimą be teisų ir esant vidutinio girtumo laipsnį, vairuotojai gresia nuo 1100 iki 1500 eurų bauda. Iš tikrųjų, šį savaitgalį policijos pareigūnai turėjo nemažai įvykių, kuriuos turėjo vykti. Užregistruota beveik 300 įvykių, kuriuos vyko mūsų policijos pareigūnai. Pradėti 22 iki teisminiai tyrimai. Turime skaudžių nelaimių mieste ir rajone. Tai vienas iš jų įvyko spalio 20 dieną, kai Alytaus rajone, Panemuninkėlių kaime, nereguliuojamoje sankryžoje susidūrė automobilis Renault Scenic ir Honda markės motociklas, kurio metu buvo sunkiai sužalotas motociklo vairuotojas, kuris dėl sunkių patirtų sužalojimų ligoninėje tą patį vakarą mirė. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.